Labas vakaras, mėly krepšinio aistruoliai. Turininga diena šiandien BCFL KL pirmenybėse. Net ketverios rungtynės ir į vienerias iš jų aš, Karolis Tiškevičius, jus kviečiu nusikelti dabar. Esame Prienuose, kur pradame tiesioginę transliaciją iš Prienų CBET ir Klaipėdos Neptūno susitikimo. Arnas Velička į baudos aikštelę. Na, čia Arno Veličkos. Problema ne visada. Jis suranda kaip atmesti kamuolį tokiose situacijose komandos draugams ir sukrysti. Velička pakabina kamuolį Laurinui Biručiui. Na, panašu, kad išrašė stogą ką tik Žygimantui Jonavičiui. Dabar nesėkmingai bandė išmesti kamuolį Prieniškiai. Velička ir vėl ieško Laurino Biručio ir dabar jau dekoratyvinė Deivido Savecki dviejų aukštų įžaidėjo pozicijose rungtyniaujančio krepšininko akistato. O štai čia puikus 2-2 Jogėla su Williamsonu. Paslaugas. Uleckas, Savecki, Savecki iš toli ir štai čia svarbus epizodas. Ir galimybės kuo jį pakeisti taip pat. Arnas Velička pataiko iš trijų taškų zonos. Ir devynis. Staigus. Vaido čia Pukaičio perdavimas Regimantui Minitui. Jonavičiui išmuštas kamuolys. Čia pat jį ir susigražina. Žygis. Gytis Masiulis. Arčiau krepšio iki galo. Du jo Prieniškiai. Varnas ir čia Deividas Gailius. Jie piplėšė tiesiog. Gytis Masiulis į baudos aikštelę. Gera buvo Vaido čia Pukaičio pozicija. Tačiau pirmą kartą išvesti dviženkliu taškų skirtumų į priekį Neptūno. Veličką. Du taškai ir pražanga ir vėl. Mažeika drąsiai meta per Mindaugą Lukauskį, tvirtai sudėtas Biručiai. Birutis gerai mato aikštelę ir Arnas Velička pataiko iš toli. 9 taškai. Velička įmeta kamuolį Laurinui Biručiui ir tiesiog maitinamas kamuoliai šiandien. Uleckas Biručiui, Birutis taškai. 7 Luko Ulecko rezultatyvus perdavimas. 7 atsarginių žaidėjų suolelio gale atsisėdęs. Matas Jogėla įtrenkia trečiai į Neptūno tritaškį ir Savičius liko su Čepukaičiu po krepšiu. Iš trijų taškų zonos taikliai meta Donatas. Laimėjo 67-65. Lukauskis meta iš tolino ir pagaliau nutraukė 13 netaiklių tritaškių. Prieš Olisevičio atakuoja baudos aikštelė. Olisevičius klijuoja kamuolį prie lentos. Mažeika greitame polime iš toli 3 taškai. Na štai čia yra Martynas Mažeika, sveikas sugrįžęs Vyrutį. Jonavičius geras perdavimas Andre Williamsonui, sėkmingai ginas ir Laurinas Birutis, nėra pražangos. Uleckas taiklus 3 metimas. Nebuvo lengvas pasivaikščiojimas tikrai ir Klaipėdoje Martynas Mažeika. Štai ir trumpai buvo su kamuoliu, dabar greitas išpuolis. Arnas Velička, 2 taškai su pražanga, bet Minetas. Biručiui įmestas kamuolys ir gerai įmestas kamuolys, šiaip nepataiko. Dar vienas šansas Neptūnui. Masiulis ir tai gali būti. Rezultatas jau yra fiksuojamas. 85-95.